Mėlėji, atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, turėjome kuo greičiau užmėgsti tvirtus ir ilgalaikius tarptautinius ryšius su pasaulio demokratinėmis valstybėmis. Siekti tarptautinio atkurtos Lietuvos nepriklausomybės pripažinimo. Tam reikėjo atkaklumo ir kantrybės. Maloniai kviečiu tarti žodį Lietuvos nepriklausomybės akto signatarą, Seimo narį, pirmąjį aukščiausios tarybos atkūrimo Seimo užsienio reikalų komisijos pirmininką, buvusi Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio Seimo tarybos narį Emanuelį Zingerį, kuris daug metų nenuilstamai tęsė pradėtą darbą šioje srityje. Aš visgi pradėsiu tradiciškai. Jūsų ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė, Seimo pirmininkė, prezidentė Adamkau, ministrė pirmininkė, broliai, signatarai, Seimo nariai, bendražygiai. Seseris, Germanėlė, seseris irgi. Tai aš turėčiau, žinot, po audringos bičiulio bendražygio Vytenio Andriukaičio kalbos jaučiu, vyksta mano teksto korekcijos. Tad, kas gali paneigti, kad visi mes atkūrėme Lietuvą? Kas gali vaikytis, jau iš manęs tikrai negirdėjote niekada, kad ką nors būčiau kaltinęs per visus savo gyvenimo metus? Kas gali vaikytis vieno ar kito savo konkurento Lietuvoje ir žemint savo rūmą ir sakyt, kad tas mažiau prisidėjo ar daugiau prisidėjo. Bet šiek tiek polemizuojant su tik kalbėjusiu ir atsakant Milam Vytenio, aš sakyčiau, kad kiek aš atsimenu Kaune, mano aplinkoje vaikai vidurinėse mokyklose sakydavo Suomija, suartas pasienis Palangos, suartas žemės suarta, nes neišleisdavo mūsų prie jūros naktimis sovietai. Suomija yra riba, kur pasieksime. Iki karo jie sugebėjo atsispirti. Iki karo buvo toks Mannerheimas, kuris visgi irgi kartu Suomius vienijo, nepaisant, kad buvo labai daug lyderių, kitų lyderių, kurie ryštingai priešinosi. Jūs nepykite, aš galiu kažką čia įžiūrėti šitoj salėje, bet nu, mano, gerbent jūsų lyderystę, pirmiausiai gerbent Stasio Lozoraičio milžinišką įnašą, jo tėvo dar gamintus lozoraitiškus pasus, kurie reiškia mūsų pasipriešinimo dvasę nebuvimą Sovietų Sąjungos piliečiais. Visgi viena iš pagrindinių organizuojančių jėgų ir vienu iš pagrindinių mūsų Mannerheimų buvo Vytautas Landsbergis. Nu, nekaip nepavyktų man save susiaurinti ir pasakyti, kad kitų bendražygių, kurie buvo puikūs žmonės, kurie prisidėjo širties be abejonės, ir pasakyčiau, ypatingai juos mačiau derybose Maskvoje derybose su abiems, su demokratinė Rusija, Borisas Jelcinas, Ryškovo vadovaujama vyriausybė, kita grupė žmonių, visų partijų žmonių, visiška tiesa yra, kas sėdėjo delegacijoje Ozolas, Prunskinė, Bičkauskas, bet profesorius Landsbergis pradėjęs derybas, pasakė, aš atsimenu, Kremlius, atsidaro tos milžiniškos durės, kur rankinos ten viršui kažkur net žmogiškai nepasiekiamas. Reiškia, pasako, na, turėsime du protokolus turėsime tarp dviejų valstybių, Lietuvos Respublikos ir Sovietų Sąjungos, nes mes niekada nebuvome jūsų dalimi, ir ne mes turime iš jūsų išeiti, o jūs turite iš mūsų išeiti. Tai, žodžiu, tas dalykas buvo, tai yra istorinė tiesa, kalbam apie 90-osius metus ir apie, gerbiamas Vytenį, apie 17 termopilų mėnesių, kada, net žinoma, ne tik tai sausio 13, bet 17 mėnesių mus spaudė visom išgalėm pasiduot
ir spaudė nepriimti įstatymų. Tarp kitko, tik paminėtas plebiscito, na, beveik toks referendumas, plebiscito apklausa reiškia ir mūsų teritorijos vientisumo dalyką. Gi plebiscitas patvirtino, kad Lietuva yra tokia, kokia yra tose valstybinėse rėmose. Kita vertus, dabar prieš porą dienų susitikus rusų demokratus, Kovaliovą, Sergejų kitus, prisiminėme, kaip prieš 25 metus mane žinai plošėt 500 tūkstančių nuostabių Rusijos žmonių su plakatais Laisvė Lietuvai stovėjo. Ir už vakar jie paklausė mūsų, nu kaip jums pavyko atkur demokratiją, o mums ne. Ir mes iškojom priežasčių. Aš pasakiau, kad viena iš priežasčių buvo iki karinė Lietuva, kuri buvo atkurta kaip demokratinė respublika, kaip demokratinė valstybė, toks pareiškimas Lietuvos. Lietuva atkurta kaip demokratinė valstybė 18 metais. Lietuva buvo mūsų širdise, todėl mes sugebėjome atsispirti ne mūsų realybei. Liūdna buvo kartu su bičiuliu Linkevičiumi ir Petru Austrevičiu Maskvoje lydėti į aną pasaulį nužudytą Borisą Nemcovą, didvyrį draugą, ir matyti jau tą ne 500 tūkstančių, o nedidelę eilę prie jo kapo. Tų šviesių Rusijos žmonių, kurie dar liko ir priešinasi diktatūrai, kuri yra iš esmės grėsmė taikai pasaulyje. Visgi atsiminam tos laikus, turim atsiminti Skandinavus. Tai nėra tradicinis, kokia tai orientacija Skandinavijos šalis, jokių būdų. Tai nėra per daug aukštas, na, per daug aukšti rėmai mums, kadangi jų visuomenė yra, na, per šimtus metų kūrisi pilietinė visuomenė. Tai yra kas kita, tai yra tai, kad jie pasinaudoja tas 19 amžiui sukurta visuomenė, patikėjo mūsų nuoširdumu, kad mes iš tikrųjų nuoširdžiai atkuriam laisvę mūsų šalyje. Tai buvo Islandai, aš buvau toj salėj, mačiau tos 24 žmonės, kurie nusprendė pirmiausiai sureaguoti sausio 13 įvykius, pirmas dalykas, o antras pripažinti mūsų nepriklausomybę ir taip įrodyti pasauliui, kad Lietuvos izoliacija aplink Lietuvą yra suardyta. Ir mes, o po to sekė Danija. Į ką tai reiškia? Tai reiškia, kad ne iš jų malonės, ne iš jų malonės, ne iš Sovietų Sąjungos vadovų malonės mes gavom savo antrąjį pripažinimą ir atkūrimą mūsų santykių, o iš laisvų tautų, kurie patikėjo lietuvių tautos autentiškumu ir nuoširdumu ir tikrumu. Ir jiems tai buvo reali vertybė. Be jokios abejonės, čia sėdint diskutuojant dabar su amerikiečių arba kitų šalių sąjungininkais, kareiviai, čia ateina kareiviai, jauni vyrai sako, nu kaip, ar tos pačios vertybės, pasiruošę guldyti galvas už jūs. Ar mūsų vienia tas, tie patys dalykai? Aš sakau, vienia. Vienia tas pats, kadangi Lietuva iš tikrųjų atkurta su didžiulė talpa kitų tautybių žmonėms, didžiulė talpa kitokiai nuomoniai. Ir aš norėčiau priminti, kad nei viena iš Lietuvos partijų nebalsavo prieš mūsų europinę kryptį. O tai reiškia, kad šiandien, žiūrint kaip kiek tai aižėja Europos Sąjunga spaudžiama dirbtinai sukurtų problemų, mes turėtumėm pasistengtos mūsų namus Europos Sąjungos palaikyti, kadangi tai mums yra ir saugumo dalykas. Čia nėra vien ištirpimas Europos tautų tarpe, čia nėra kokia tai antroji Sovietų Sąjunga. Tai yra mūsų saugumo garantija ir mūsų įsitvirtinimo vakarų pasaulyje garantas. Aš norėčiau pasakyti, kad visam šitam keliui turėjom didžiulį dialogą su įvairiom valstybėm. Ir kaip sakiau, šiais metais minėsime 25-metį diplomatinių santykių atkūrimo. Todėl mes turime dar vieną minėjimą. Šalia to, kad mes vienas po kito minėsime tas pirmasis šalis, kurios mus pripažino, mes turime dar vieną tokį minėjimą, kuris tiesiai su mumis nesusijęs, kadangi mes Sovietų Sąjungoje nebuvom, bet tai buvo galutinė Sovietų Sąjungos pabaiga. 25 metai, gruodžio 8 dieną nuo Sovietų Sąjungos pabaigos. Na ir žiūrint, kokios vyksta aršios kovos dėl šitos tikrai negero, o blogio imperijos palaikų palaidojimo,
Ir jos vyksta visur. Aš atsimenu, prezidentas Sakašvilis yra man sakęs, kad įvažiavus tankams į Gorio miestą su rusų tankams, radio kareiviais sakydavo vienas kitam tarp tankų 8 metais, rugpjūčio 8 dieną. Tik nepataikykime į Josifo Stalino skulptūrą, kuri ten buvo milžiniška Gorija. Vyksta kova dėl galutinio Sovietų Sąjungos palaidojimo. Ir todėl, iš esmės, man, nors jūs ko gero nesutiksite, Nadia Savčenkos, ne tik todėl, kad ukrainiečiai deputatai čia yra, bet Nadia Savčenkos likimas yra koks tai ženklas kovos su to numireliu, su Sovietų Sąjunga ir su ta prievarta, kuri pernešta į ją. Tai yra nelegalų žmogaus pagrobimas ir neteisingas jo teismas. Todėl solidarizuodamėsi su Ukraina, kuri kovoja už tą siaubingos 17 metų bolševikų imperijos pabaigą, likėdamas jam sėkmės nuo mūsų, pasakysiu, kad mes turėsime jėgos palaikyti ir Europos Sąjungą, ir Europos Sąjungos kaimynus šitoje nelengvoje kovoje už žmogaus vertybės. Ačiū Jums. Nuoširdžiai dėkoju kolegai Emanueliui Zingeriui.